Kad ir Havanos gatvėse jūsų nepastebėt bus neįmanoma, nes jūs esat, nu, pakankamai aukšti. Bet čia jūs neplenksit dar vieno salsamano dalyvių. Kuris matuoja ūgį bent jau nuo 2 metrų ir tai yra krepšininkas Simas Buterlevičius. Oho. Sveikas, Simai. Malonu tave matyti. Buongiorno, tu kaip? Buongiorno. Simas. Žmogus praleidęs daug laiko Italijoje, kitaip ir negali pasisveikinti. Buongiorno. Nebuvo noro tokio įbėgti, žinai, kai būna per pristatymą. Jo. Tavo numeris dažniausiai karjeroje naudotas ant marškinėlių. 13. Numeris 13. Simas Buterlevičius. 13. Sėkmės skaičius. Jei kažkas tuo abejoja, paklauskite Simo. Buterlevičius nieko nelaukia, dar kartą metą, dar kartą pataiko. Nuo vaikystės jis žinojo, pergalė yra pasiekiama. Jis daugybė laimėjimų susižėręs lengvasis krašto puolėjas ir atakuojantis gynėjas. Įvairūs Lietuvos ir užsienio krepšinio klubai, valandų valandos treniruočių ir aukšti rezultatai tik įrodo. Simas pasiruošęs viskam. Mano energijos užteks visam tam laikui. Karjerą baigęs krepšininkas šiandien pasinėręs į brangakmenių pasaulį. Jis juvelyrikos įmonės verslo plėtros vadovas. Ir tegul visais deimantais ir smaragdais dabar puošiasi salsa.